22 metų lapkričio gruodžio mėnesį Mykolo Riomerio universitetas, Vienos universitetas ir Salamankos universitetas, dalyvaujant Erasmus Plus projekte, kurio pavadinimas yra High Education Learning Community for Inclusion, atliko universitetų studentų kiekybinę apklausą, kurioje iš viso sudalyvavo 936 respondentai. Vienas iš apklausos klausimų buvo apie reakciją į pastebėtą netoleranciją, diskriminaciją ar prievartą. Tyrimo rezultatai parodė, kad dauguma, tai yra 36,5% netolerantišką, diskriminacinį, prievartinį elgesį pastebėjusių respondentų teigė, kad nesikišo iš karto, bet po to pasiūlė aukai pagalbą. 33% teigė, kad jie visiškai nesikišo, 22,2% įsikišo, atkreipdami dėmesį į tokio pobūdžio veiksmą, 13,3% įsikišo, parodydami paramą nukentėjusiam asmeniui, 8,5% nesikišo, bet vėliau informavo atsakingą asmenį universitete. Taigi, duomenys rodo, kad didžioji dalis studentų reagavo į pastebėtą netoleranciją, diskriminaciją ir prievartą, nepaisant skirtingų reakcijos būdų, ir tai leidžia daryti išvadas, kad dauguma apklausoje dalyvavusių visų trijų universitetų studentų netolerancijos, diskriminacijos, prievartos ar kitokios neapykantos veiksmams nėra abejingi ar nejautrus. Kalbant apie reakcijas pagal lytį, tyrimo duomenys rodo, kad daugiausia apklausoje dalyvavusių moterų, tai yra beveik 42%, teigia, kad nesikiša iš karto, bet po to pasiūlo pagalbą aukai, arba beveik 32% teigia, kad visiškai nesikiša. Vyrai dalyvavę apklausoje nurodo, kad daugiausia, tai yra 33,3% įsikiša, norėdami atkreipti dėmesį į tokį veiksmą, bei įsikiša, parodydami paramą aukai. Nei moterims, nei vyrams savęs nepriskiriantis asmenys dalyvavę tyrime, tai yra 50% įsikiša, norėdami atkreipti dėmesį į tokio pobūdžio elgesį, arba visiškai nesikiša į tokias situacijas ir įvykius. Vėliau, 2023 m. sausio-vasario mėnesį Mykolo Riomerio universitete buvo atliktas kokybinis tyrimas, kurio metu aptarus apklausos rezultatus su sutelktomis administracijos darbuotojų, dėstytojų ir studentų grupėmis buvo diskutuota šio klausimu, ką universitetas turėtų daryti, imantis veiksmų prieš netoleranciją, diskriminaciją, prievartą, neapykantą. Iš viso sutelktų grupių diskusijose dalyvavo 21 Mykolo Riomerio universiteto bendruomenės narys, dalis jų buvo Erasmus Plus studentai iš kitų pasaulio universitetų. Diskusijų metu, dalinantis savo studijų bei profesinės veiklos patirtimi universitetuose, buvo pasiūlyta, kad temos apie visuomenės įvairovę ir lygias galimybės turi būti įtrauktos į studijų dalykus ar per kitas studijų veiklas. Papildomai turi būti organizuojami mokymai tiek dėstytojams, tiek studentams, tiek administracijos darbuotojams apie įvairovę ir lygias galimybės. Pavyzdžiui, buvo pabrėžiamas poreikis aiškiai suprasti ir susitarti bendruomenėje dėl sąvokų, kas yra netolerancija, kas yra diskriminacija, kas yra prievarta, kas yra neapykanta ir panašiai. Taip pat turi būti mokymai, kaip atpažinti netoleranciją, diskriminaciją, prievartą, neapykantą ir kaip elgtis. Buvo pasiūlyta surasti būdą ir formą, kur ir kaip universiteto studentai galėtų dalintis iškylančiais sunkumais ir netolerancijos, diskriminacijos, prievartos, neapykantos patirtimis, kur studentai nebijotų kalbėti apie kylančias akademinės bendruomenės narių elgesio etines ir kitas problemas. Taip pat būtina pateikti viešai informaciją, kur galima kreiptis, esant netolerancijos, diskriminacijos, prievartos, neapykantos atvejams, turi būti aiški komunikacija, aiškus kontaktai. Pavyzdžiui, į pirmakursio gidą ir atmintinę dėstytojams reikia įtraukti informaciją apie tai, kur galima kreiptis tokiais atvejais. Taip pat buvo pasiūlyta, jog reikia stebėti studentų teikiamą grįžtamąjį ryšį apie studijas ir jei yra matomų pažeidimų akademinės bendruomenės narių elgesio etikos atžvilgių, tai turi būti iš karto signalas, jog yra tam tikrų problemų, į kurias reikia nedelsiant reaguoti.
Nustatytais netolerancijos, diskriminacijos, prievartos, neapykantos atvejais reikia užtikrinti skaidrumą, viešumą ir atsakomybę. Pavyzdžiui, turi būti sudarytas specialus komitetas, kuriame turėtų būti ir studentų atstovai. Turi būti aiški pranešimo apie netolerancijos, diskriminacijos, prievartos, neapykantos faktą procedūra. Nukentėjusiam asmeniui turi būti suteikta teisinė pagalba, nukentėjusiems taip pat turi būti teikiama psichologinė pagalba, taip pat turi būti užtikrintas viešumas, tai yra viešas informavimas, koks buvo priimtas sprendimas dėl netolerancijos, diskriminacijos, prievartos, neapykantos faktų. Šiuose universitetų bendruomenės pasiūlymuose bendrai pabrėžiama aktyvių priemonių, paramos sistemų, mokymo, aiškių gairių ir veiksmingų vertinimo procedūrų svarba, kuriant įtraukę ir teisingą ugdymo aplinką universitetuose.